Jau šį šeštadienį, rugsėjo 28 dieną, Kauno senamiesčio prieplaukoje šurmuliuos tradicinė rudeninė studentų regata. 15 valandą rankų lenkimo, krepšinio, linksmųjų estafečių ir kitomis azartiškomis rungtimis startuos akcija Sportuok jaunime. 16 valandą vyks parodomasis vikingų aišių ir kitų klasių laivų plaukimas. 17 valandą dėl pereinamosios Kauno miesto mero taurė susigrums pajėgiausios Kauno aukštųjų mokyklų studentų bei moksleivių komandos. 18 valandą prasidės iškilminga nugalėtojų apdovanojimo ceremonija. Pasitinkam vikingus šeštadienį senamiesčio prieplaukoje.